Pokalbiai apie orą. Sveiki, šiandieną turime naują pašnekovą ir labai įdomią temą – vasaros herojai – kondicionieriai. Visi tikimės, kad klimatas atšils, kad kiekvienais metais bus karščiau ir karščiau. Ši vasara mums bam ir pasakė, kad yra viskas kitaip. Bet dar vasaros tik pradžia ir šiandien su Justu aptarsime apie oro kondicionierius skirtus jūsų namams, jūsų biurui ir būtent ten gal kur būt jie patys reikalingiausi. Tai realiai ten daugiausiai, kur praleidžiate daugiausiai laiko. Tai va, tai Justai, trumpai prisistatyk. Taip, esu Justinas iš tikrųjų. Jo. Dirbau su oro kondicionieriais Alpicare bei Mitsubishi Heavy Industries. Dirbau jau ganėtinai nemažai 9 metus jau šiemet. Tai šiek tiek išmanau, kažką galiu patart, kažką papasakot, tai va šiandien su Gediminu ir bandysim tą padaryti. Jo, mes šiandieną pakontempliuosime tuos klausimus, kurie dažnai iškylo žmonėms, nes praeina kažkiek laiko tarpo ir žmonės pasimiršta, nes aš dirbdamas parodose, bendraudamas su klientais, visada girdžiu panašius klausimus, kurie susiduria ir šios tinklalaidės būtent galbūt tema būtų padėti jums išsirinkti kondicionierių, sužinoti, kokios problemos lauks jį pasirenkant, po to sumontuojant, o ir ant pačio galo eksploatuojant. Tai čia yra toks visas gyvenimo ciklas. Tai išgirsite šiandien ne vieną ir ne du palyginimus, ko reikėtų vengti, galbūt ką reikėtų atkreipdėmėsi ir kuo skiriasi ir kad, kaip sakant, neliptintų savo grėblių. Tai, žodžiu, dabar pradėsime mes nuo pačio kondicionieriaus. Kam jis yra mums reikalingas? Aš manau, kad kondicionierius yra reikalingas tam, kad mes galėtume savo patalpas atsivėsinti, o galbūt tą vėsų pavasarį ir pasišildyti. Tai jūs tai, tarkim, pavyzdžiui, kaip tu manai, kiek dabar žmonės perka kondicionierius labiau skirtus, kurie būtų jie vėsintų, o kurie šildytų, nes žinau, kad proporcija keičiasi po biškį. Iš esmės dar vis tiek žmonės daugiau nori to vėsinimo, nes, kondicionierius visiems pradžioj visiems asocijuojasi su vėsinimu. Šildymas kažkas gal pasiskaitė, sužinojo, gal kažkam kažkas pasakė, sužinojo, kad yra ta galimybė ir šildytis, bet vis tiek pirmiausia, kai žmogui karšta pagalvoja apie kondicionierių, tai daugiausiai dar kol kas faktas ir kondicionierius, tik vėsinimo eina. Aišku, visi jie gali šildyti, tik priklauso nuo lauko temperatūros, iki kokios jie gali tą daryti, bet tas iš tikrųjų ir pasijaučia. Jeigu žmogus ieško šildymo ar ne, tai jis dažniausiai ieškos šiek tiek brangesnio varianto, galbūt kažkiek kokybiškesnio, tarkim Mitsubishi Heavy Industries, aukštesnės kokybės. Kartais vėsinimai žmonės sako, man čia reikia tik savaitę pasivėsins, taip ieškos kažkokio ekonominio varianto, visai pigaus. Kažkas ieškos per viduriuką kažkokiai sodybai ar dar kažkam, tai kiekvienas klientas savitas, bet iš šiais laikais esamos gamos, tai kiekvienas gali išsirinkti, kas patinka. Tai kaip aš dabar suprantu, teisingai, kondicionierius turi savo 14 serijų. Jeigu apie tai jau pradėjom šnekėti, tai tu užsiminėjai, kad yra kondicionieriai paprastesni, kurie labiau skirti yra šildymui, ir tie, pavadinkime, tie gerieji, kurie pavadinkime, daro viską efektyviai ir gerai. Tai va, truputį prasik per temas, kas nuo ko skiriasi. Iš esmės, jeigu taip gal kaip bazę pasiimant, tarkim, Alpicare ar ne kondicionierius, ką aš daugiausiai gal žinau, pradėkim nuo pačio paprasčiausio, tokia yra Eco X serija, tai yra, jau juos dažniausiai siūlai žmogui tik vėsinimui, ten jie šildymui taip kaip ir deklaruoja -15, bet nėra to vadinamojo dugno teno, kuris šildo, kad nesušaldo kondensatas. Tai tas šildymas galimas, bet -15 jau čia maksimali riba, bet... O klausyk, toks klausimas. Dažnai pas mus būna toks paklausimas, žmonių sako, mes gyvenam daugiabutyje ir būna tas pavasaris arba ruduo, rudenį, kai dar šildymas nepajungtas, tai gal būtent galima tada tuo metu pasišildyti. Tai iš esmės toks variantas ir tinkamiausias, nes dažniausiai butuose visi dažniausiai vasarą prikaista, nes vis tiek, jei kalbant apie senus daugiabučius, jie greitai ir perkaista, greitai peršala, tai dar viršutinėje aukšte, ten 9 aukšte gyveni, tai tikrai vasarą prikaisti kaip reikalas. Tai žmonės pasirenka, tarkim, tokį ganėtinai elementarų sprendimą, ar ne, turi vasarą vėsinimą, turi rudenį, pavasarį šildymą,
tokį minimalų, tau tinkamą pasišildyti, kai jau atjungtas šildymas. Kaip pavyzdys, jeigu yra daug drėgmės, jeigu, tarkim, pavyzdžiui, namuose yra, jaučiate tokia pavasarinė, kaip sakant, neišsiveidėjusio drėgmės, tai tada galima būtent tą pasisausinti savo patalpas. Taip, žinoma, galima pasisausinti, galima tiesiog yra elementari funkcija tiesiog pravarinėti orą, kad tas oras būtų oro judėjimas patalpose, tai tas irgi padeda. Tada kitas klausimas. Logiškai mąstant, dabar tu užsiminiai, kad šildymui yra ten vienaip kondicionieriai skirstomi, o šaldymui. Ar yra toks kondicionierius, kuris šaudo geriau, ar konkrečiai apie šaldymą kalba eina, kad kuris geriau šaudo, ar kuris mažiau šaudo, ar jie vis dėlto kaip konstanta eina panašiai? Nėra tokio varianto, kuris, aišku, visą laiką atsiremiam į koeficientą, ar ne? Jeigu norit, kad geriau šaldytų, reikia žiūrėti efektyvumo koeficientą, bet dažniausiai, aukštesnis efektyvumo koeficientas reiškia, kad kondicionierius kainuos šiek tiek brangiau, ar ne? Jo, tai aš dabar truputėlį žmonėms pavertėjausiu, kas tas yra efektyvumo koeficientas, nes manęs sako visi kopas, visiems daug klausimų kyla ir jie sako, kuo aukščiau, tuo geriau. Tai efektyvumo koeficientas yra, kuomet iš 1 kWh elektros energijos pagaminama šiluminės energijos. Tai yra, arba šalčio. Žiūrint, ką jeigu ten, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, anksčiau būdavo galbūt efektyvumo koeficientas 1:3, o dabar jau siekia 1:5. Tai realiai priklauso nuo pačio to kondicionierių. Čia tiesiog off topic, aš tinklalaidės, jeigu jie paaiškinsiu kai kurios tokius, visiems žinomos, bet kai kuriems dar dažnai tokie klausimai kyla. Dabar gal, aišku, nesiplečiant per daug, tie koeficientai dabar ir skiriasi, yra tas momentinis, yra sezoninis, tai pagal klimatinės zonas dabar jau žiūri, ta prasme, jau jie. Aišku, jau galbūt jau besirenkant kondicionierių galima apie tai šnekėti plačiau, bet jo, tai mes gal po truputėlį biškį ir tą pasipasakoti. Tai žodžiu, apie šaldymą. Bet tas, vadinkim, kad stipriau tiesiog šaldės, tai nėra. Iš esmės kondicionieriai visi vėsina ir turi kaip priedą šildymą. Aišku, yra kondicionieriai, kurie realiai padaryti tik šildymui. Turės, aišku, ir vėsinimą, bet jo montuoti tik vėsinimui nepatartina, nes, iš esmės tas pigesnė alternatyva padarys tą patį, jei tau nereikia šildymo, kam tau iš esmės permokėti. Kaip pavyzdžiui, mūsų turimas Hypernordic variantas, ar ne, jis šildymai -30 laipsnių temperatūrai tinkamas, tai žmonės naudoja jį sodybų dar patalpų tam tikrų šildymui, tiesiog vietoj kito šildymo šaltinio. Jo nėra kito šaltinio, tai pasistato tokį įrenginį ir viskas, bet jo tik vėsinimui nestatytum, nes jo kaina yra ganėtinai didelė ir tik vėsinimui jo tiesiog neverta daryti. Žodžiu, dabar kreipiasi žmonės, dažnai pas mane klientai, sako, Gediminai, sako, turim saulės jėgainę, turim elektros, reikia elektrą panaudoti. Sako, ar galim dabar mes pasikeisti savo katilinę ir susidėti, kaip pavyzdys, ten oro šilumos siurblį ir taip. Tai mes darome tokią, pavadinkim, su klientu pokalbį, įsiaiškinam, kiek žmogus nori investuoti pinigėlių į tą savo naują šildymo sistemą, nes jeigu ten, kaip pavyzdys, perdarinėti seną katilinę, dėti šilumos siurblį, atskirą boilerį, žmogus pakliūna 5000 eurų. Jeigu ten dar nėra kompensacijos, tuomet yra liūdniau ir, kaip sakant, jau yra ne taip smagu. Bet jeigu mes siūlome klientui, kaip pavyzdys, šildymo sistemą su oras šilumos siurbliais, kondicionieriais, tai gali kainuoti 1500, 2000 eurų, tai kas yra jau visai neblogai įperkama. Duosiu gyvą pavyzdį. Savo mylimui tetai, tetas Stasi linkėjimai, sumontavom Alytaus namukėje Hypernordic kondicionierių. Kondicionierius iš tiesų yra ganėtinai galingas ir aš, man atrodo, montavau 60. Šiaip būtų gal realiai užtekę net 40, bet 60 veikia pasaka. Ir atvažiuoju aš pas tetą, man tenais teta mėgsta gyventi vėsiau. Ir aš atsikėlė ryte, tas buvom pas mūsų tas šaltas pavasaris, kai dar naktį toks minusiukas, o dieną tai dar tokia. O kepė man kiaušinius, seta, tai žodžiu, kondicionierius taip užšildė, kad realiai buvo jau galima tikrai pilnai sėdėti komfortabiliai šilumoje. Tai kaip pavyzdys, pirmam aukštui gali užtekti vieno oro kondicionieriaus, kad turėtume tarkim, ganėtinai gerą šilumą pas save namuose. Ja, žinoma, tai aišku, atsiliepia viskas į tą, koks tas namas, koks plotas, bet jei sakai 60, tai tikrai su rezervu tikriausiai su rezervu.
Tai tos šilumos pakanka ir vat, iš va, esmės vieno mygtuko paspaudimu tu patogiai 30 gyveni iš esmės. Tai va, tai anksčiau būdavo, kad tu turi sulaukti to laiko, kol sušils viskas, kol ten tas bus, o kai tas šilo oras, realiai ten pastoji cirkuliuoja, dar geras tas praputimas yra, tai visko 30 minučių, kol ten nuėjau dantis įsivaliau, kol kepė ten kiaušinius ir blinus ir žodžiu. Ja, ir iš tikrųjų yra tokia ganėtinai nebloga funkcija pas jį, ko, tarkim, paprastesniuose tuose vėsinimui tik skirtuose nėra tas vadinamas 3D apipūtimas, kai yra funkcija, kad tos kreipiančiosios lamelės, vadinkim, reguliuojasi tiek vertikaliai aukštyn žemyn, tiek kairien dešinien, tai tas apipūtimas gaunasi toks pilnas visos patalpos, nėra, kad tau į vieną tašką pučia ar dar kažkas, yra prišildoma visa patalpa ganėtinai tolygiai. Ir dar aš kiek atkreipiu dėmesį, jis ten turi gerą oro srautą, realiai, tai tas praputimas ir jaučiasi, kuomet jeigu jungi turbo režimą, tai ten gerai pučia. Paruoštas šildymai, ką ir minėjau. Tai čia šitas toksai pasiteisinęs variantas Lietuvoje, nes tokius šitos šilumos siurblius, būtent Hypernordic serija, gerai eina į autoservizus, į gamybinės patalpas, kur žmonės, tarkim, gaminasi ir nori. Dažnai ganėtinai, nes, mėgsta palaikyti kažkokią tą temperatūrą, tas ganėtinai irgi įdomus dalykas, kad tam pultelėje ar ne pas kitus kondicionierius yra 18 laipsnių žemiausia riba, arba yra speciali funkcija, ten plus 10 palaikymas, ar ne. Kas yra Hypernordic, tu gali reguliuotis temperatūrą, gali nusistatyti ir 12, gali ir 13, ir 14. Tai žodžiu, gali nusistatyti 12 laipsnių, teisingai, ir jisai veiks. Taip. Kokia žemiausia riba, tai yra plus 8, ar ne? Plus 8 jau yra žemiausia. Bet jisai, man atrodo, per pultelį arba 12, arba plus 8, aš neatsimenu. Ne, jis gali, to prasme, žemyn, gali eiti iki plus 8, to ir įdomus Hypernordicas, kad tu gali su pulteliu nueiti iki tau reikiamos temperatūros. Tai jis toks, tikrai šildymui, servisui, ten nereikia ten 20 laipsnių, kaip pavyzdys, ten žmonės dirba, ten užtenka 14 gal ar 15 iš esmės. Tai gerai, tada ką reikėtų žinoti žmogui, perėjus per tas serijas, tarkim, pavyzdžiui, nuo pigiausio, vidutinio ir skirto šildymui. Ką reiktų atkreipti dėmesį ir į ką reiktų orientuotis renkantis kondicionierių? Iš esmės, aš manau, pirmiausia, žmogui reikia nuspręsti, ko jis iš pradžių nori, ar ne? Ar jis nori tik vėsintis, ar nori šildytis, ar nori ir to. Kam jam to kondicionieriaus iš esmės reikia. Tai apsisprendus tą dalyką, tada jau prasideda kokių funkcijų reikia, žinai, ar ten reikia kažkokių filtrų, ar užtenka paprastų. Tai dabar mes jau priėjom prie to filtro. Aš kaip tik tam sėdėdamas automobilyje, važiuodamas mašinais, paklausiau sakau, klausyk, kas ten ta per UV lempą yra dėta. Tai truputį papasakok, ką man pasakoji, nes manau, kad čia žmonėms bus tikrai įdomu. Turim tokią seriją, ar ne, Trendy White, Trendy Black, tai yra viena serija susidedant iš dviejų. Tai gali būti, šiek tiek iš esmės dizaininė serija, gali būti tiek balti, tiek juodi vidiniai blokai. Ir jie, kažkiek atrodo, vadinkim, gal gražiau, bent jau asmeniškai man, nei standartiniai kondicionieriai. Tai juose yra toks dalykas kaip UV lempa, ar ne? Jinai skirta tam, kad tam pačiam kondicionieriui nesiveiktų grybelės, bakterijos ir panašiai, ar ne? Nes vis tiek kažkiek kondicionieriui būna drėgmės, kai jis vėsina, šilumos, šalčio, jo veikimo toks principas, kad gali būti visokie įvairūs parametrai ten, kurie yra ganėtinai geri veistis visom bakterijom, grybelėm ir pelėsiam ir panašiai. Tai žodžiu. Tai jinai padaro tą, kad naikina tą dalyką. Matot, aš kaip tik norėjau dar užsiminti, kad šią kalbą apie tą UV lempą, kiekvienais metais reikia daryti kondicionieriaus profilaktiką. Tai ne vien tik tais, kad nubraukti dulkes per filtrą, bet būtent reikia išdezinfekuoti ir vidų, nes būtent tas kondicionierių, kaip Justas ir paminėjo, žinokit, vis dėlto tai yra palanki terpė ir kuo kondicionierius geresnis, jis tuo turi geresnius valymo filtrus ir ta terpė, kaip sakant, sublogina, kad ten niekas nesiveistų, nes būtent jūs tik logiškai pagalvokit, turite namuose vietą, kurioje yra ir vandens, ir drėgmės, ir šilumos, ir tai kas galėtų būti. Tai dėl to priežiūra kondicionieriaus tai yra svarbus momentas. Nes vėlgi, tu šalda ar ne, tai tu kažkiek kondensuoji patalpoje esantį vandenį, ne, tai atsiranda drėgmė, aišku, nubėga, bet kažkiek gali užsilaikyti, tu išjungiai kondicionierių ar ne, jis sustoja, kažkiek to vandenuko vis tiek liko, drėgmė liko ir jinai stovi, tai ta terpė yra ganėtinai palanki visiems šitiem reikalam.
Tai žodžiu, tasai UV lempa yra labai geras privalumas. Mes senesniuose tuos kondicionieriuose tokio dalyko neturėjome. Buvo įvairius filtrai, kur irgi naikina, bet šių metų modelis Jau turi tą ties UV tokią lempa. naujovę, kad deda UV lempas. O prieš tai būdavo kažkokios gal gudresnės filtravimo sistemos? Ne, filtravimo kažkokios gal nebuvo, buvo įvairūs filtrai, ten enzimų filtrai, jie šiek tiek specialus filtras, per kurį eina tas oras ir irgi yra neutralizuojamas bakterijos, bet jis šiek tiek skiriasi nuo UV. Supratau. Nes vis dėlto kondicionieriai tikrai turi didelį kainų skirtumą, kai realiai kondicionierius nuo ten, kaip pavyzdys, ten 350 eurų iki kelių tūkstančių už tą patį kondicionierių. Tai čia ne vien tik todėl, kad jis yra gražus. Ja, tai žinai, čia tos, kaip ir su automobiliais, tu gali visko prisidėti, gali pasiimti ekonominį variantą, tai tos galimybės šiais laikais yra ganėtinai plačios. Nuo spalvos yra pas mus toks gal įdomesnis variantas, yra buvę žmonės atėjo su tapetais išsirinkti. Ne, tai žmogus stilingai, kaip ir tai čia, žinai, kiti renkasi ne pagal funkcijas, pagal vaizdą tą įrenginį, tai kiekvienam savo, bet taip yra. Kažkas man juokavo, sako, žmoną gali pakeisti, bet kondicionierius man liks dar ilgam. Tai žodžiu, ir pats prie pačio dizaino, nes vis tiek norisi, kad tas kondicionierius neišsiskirtų. Tai va, žmonės dabar nori, kad tas kondicionierius būtų paslėptas, kaip pavyzdys, tada montuojam gal PVZ kanalinius kondicionierius, kad į gortelės būtų išlindusios. Taip, tai yra brangiau, daug sudėtingesnis gerokai montažas, po to priežiūros sudėtingesnė, bet tada dizaineris yra laimingas. Taip, bet tada, aišku, yra gražu. Jo, tai mes visi norim, kad savo namuose būtų gražu ir jauku. Priimkim, taip pagalvokim, prieš 14 metų tas kondicionierius buvo ganėtinai didelė prabangos prekė, ten jų 2 pasirinkimai gal buvo iš esmės ir buvo svarbu, kad iš vis pūstų ir vėsintų kažką. Dabar jinai, nėra tokia jau prabangos prekė, gali, sakiau, pigų, gali brangų ir, jau žmogus jau gali rinktis, ar jis nori pagražinti, paslėpti, pasidėti, kiekvienam savo. O klausyk, tada toks klausimas tau yra, sakyk man, o kaip yra su populiarumu? Koks populiariausias yra tos tautos kondicionierius, pavadinkim taip, galėtume jų išdėti. Tai, tarkim, jeigu kalbam apie Alpine ar Mitsubishi, vis tiek kiekvieno... Turim tos vadinamus bestsellerius, ar ne, kas geriausiai parsiduoda, ką daugiausiai ir siūlom, tai pas Alpine yra tokia serija, yra Premium Pro. Tai yra toks, vadinkim, dizaino prasme per viduriuką, tuo labiau ta serija šiais metais atsinaujins pagal dizaino prasme. Šildymo iki -25, tai realiai užteks ir pasišildymui, ir sodybai, ir panašiai. Ir žiemą, iš esmės, aišku, kaip pagrindinio šildymo šaltinio gal labai ir nesiūlytum, nes, tie efektyvumai šiek tiek mažesni lyginant su Hyper Nordicu, bet tas kainos kokybės santykis ir ką tu gauni, tai yra iš tikrųjų pats geriausias, lyginkim Alpine ir serijoje. Tai aš į aprašymą įdėsiu nuorodas į kondicionierius, tai bus gal į paprastesnį, man patinka tas žodis Premium Pro, nes jau Premium žodis jau... Tai iš esmės tas serijos ir buvo, Eco Premium, trendy jau, kad dizainas ir prasideda tokie, žinai, žmogui yra paprasta. Ir šildymui Hyper Nordic. Taip, ir visi supranta, kam jis skirtas. Kad žinotumėte, būtent mes Gedartoje dirbame su šiais kondicionieriais ir esame sumontavę 100 kondicionierių. Ir būtent teko praeiti tas tokio žmonių visą kelią, kaip jie ten supranta, kas. Kitą kartą žmogui daug klausimų iškyla, kodėl aš turiu išleisti tų pinigų. Bet jeigu tu jam paaiškintam žmogui, kad tai investavęs truputį daugiau, įsigijęs geresnį agregatą, tu automatiškai taupai pinigėlius ir ilgalaikį perspektyvoje tau tas kondicionierius atsiperka. Ir dar plus mažo to gauni ir komfortą, nes kuo geresnis kondicionierius, tuo geresnis. Kažkokį reikia padaryti tą minimalų skaičiavimą, kad tu, žiūrėk, tu gal sumokėsi ten 200 daugiau, bet tu tas 200 per pusmetį atsižaisi, ar tuo labiau dar pagalvosi, kad žmogus turi saulės elektrinę, kur, iš esmės ta elektra bus sunaudojama, ką jam pagamina. Tai... Jo, tai čia šitie keli dalykai, nes kas yra paradoksalu dabar, pavyzdžiui, žinokit, aš jaučiu, kad lietuviai nebeperka tų pačių pigiausių kondicionierių, nes kai jie tik atsirado, tai tik tais, kad tik būtų kažkas pūstų, o dabar žmogus, kaip čia atrodys, o čia dar aš norėsiu gal ir pasišildyti, jau bus visai gerai, ir tada, aš norėčiau, kad ten būtų ir su gerais filtrais, jeigu bus pavasaris ir bus, tarkim, pavyzdžiui, ten tos žiedadulkės, tai, sako, man ten būna, kondicionierius įsigelbėjimas. Taip, žinai, filtrais tos funkcijos įvairios, žinai,
visi pasižiūri, kad tą orą apipūstų geriau, daugiau ir panašiai. Taip, jo, žmonės dabar labiau pasirenka nepigiausią, kartais net patį brangiausią variantą, ypač tie, kurie žiūri jau dizaininį dalyką, jeigu jiem gražus, tai... Aš dabar truputėlį aptarsiu su Justu apie tos montavimo klausimus, kurie kylo žmonėms, nes realiai natūraliai, jie visada turi tokias baimės, turi tokius mitus, kodėl, pavyzdžiui, tai čia tas kondicionierius yra baisiai daug elektros ir jie. Tai jūs tai kiek iš tiesų tas oro kondicionierius šaldymo režime valgo tos elektroenergijos. Jeigu mes paimtume tą standartinį tautos butuką, kuriame čia žmonės gyvena. Tai ten tas, vadinkim, 2,5-3,5 šalčio, ar ne, tai jis, aišku, jis nedirbs niekada maksimaliai. Nes kai tu pasakai, 2,5 kW žmogui iš karto... Ne, bet čia šalčio. Elektros yra mažiau nei kilovatas, bus kokie 0,7-0,6. Jo, 700-600 vatų. Jo, tai, bet čia dirba netgi maksimaliai. Tai tas maksimalus darbas bus, čia šių metų vasarą iš vis pasižiūrėjus, nelabai gal jo bus. Bet ta technologija inverterio, ar ne, inverter technologija, kad tas kondicionierius prisitaiko, jis nedirba visą laiką maksimaliai, jis gali sumažinti savo galią, padidinti, tai tas elektros sąnaudos irgi kinta. Nes jeigu pas tave žmonės galvoja, aš pasieksiu su kondicionierium temperatūrą, išjungsiu, vėl man sušils ir vėl įjungsiu, man mažiau elektros sunaudos. Ir čia iš tikrųjų yra klaida. Nes geriau jį palikt ir jis pagal save reguliuosis. Jis pats susimažins, jis pats pasididins. Ir jam palaikyti temperatūrą kainuoja mažiau elektros, negu privėsinti vėl. Nes tas maksimalus režimas vis tiek ima daugiau elektros negu tas palaikymas, tas viduriukas. Inverteriai tuo ir įdomus, kad jie geriau dirba dažniausiai ant dalinių apkrovų negu maksimalių, tai dažniausiai patarimas laikyti ir jungtą visą laiką. Aš dažnai juokiuosi, darbe pas mus netgi kylo vienas iš šūkių, tokio gedartos berniukai pagal iškvietimą. Tai iš kur tas dalykas kilo, tai realiai žmonės skambina, sako, labą dieną, sako, ar galite atvykti pas mus pasižiūrėti, kaip galima būtų sumontuoti. Ir aš tada, kaip pagal iškvietimą, esu iškviečiamas ir atvykstu pasižiūrėti. Ir kuomet aš važiuoju į objektą, dažnai žmonės uždavinėja klausimus. Tai ten pirmas klausimas, jeigu yra atliktas remontas, tai sako, suneli mano mielas, sako, tai kaip čia dabar tiek dulkių bus ir kaip čia man dabar reikės gyventi. Sakau, teta, sakau, jau ten tų dulkių, kaip yra jau dabar nebe tie laikai, kad ten būdavo pasiėmė su perfatum ir lupi iš visų jėgų. Ne, sakau, dabar yra tas grįžimas su dulkių nusirbimu, su dulkių sirbliu, sakau, tvarkingai, gražiai atvažiuoja meistrai, užsidengia, sakau, net ir batus nusiauna. Sako, eikit peko, sako, tikrai ir batus nusiauna, sakau, netgi batus nusiauna. Visi žmonės, žinai, pripratę prie ganėtinai ankstesnių laikų, žinai, kai viskas, atėjau, pragrėžiau, prakaliau, o tu tvarkykis po mane. Jo, tai taip ir būdavo, bet aš dabar visada rekomenduoju žmonėms ir dabar, kurie perka butus, įsigyja, jie jau iš karto nusimato, kad būtų bent vienam kambaryje oro kondicionierius. Tai yra čia jau dabar gaunasi nebe prabangos prekė, tai jau yra, vadinkim, pirmojo būtinumo prekė, nes žinom, kai saulė pasisko 35, tai... Ja, žinai, dar būna kartais gal kondicionieriaus iš karto ir nestato, bet nusimato vietą, pasižiūri, koks jam kondicionierius patinka, pasižiūri, kokių reikia komunikacijų, varinių vamzdžių, laidų, prasimeta viską, ar ne, tas vadinamas komunikacijas palieka, žinai, ir tada, kada jau pribręsta tas reikalas, vadinkim, tai tada ir pasistato tą kondicionierių, bet ta pradinė dalis, kad nusimatyt kur, koks, ir tas pradinės komunikacijas prasives, kad tau paskui sienų gadinti nereiktų, tai tą jau dažniausiai padaro dabar. Tai tai tie kondicionieriai dabar montuojami dviem etapais, kaip ir sakėm, tas purvinas etapas, kuomet dar vyksta galbūt statybų eigoje ir sudedami vamzdžiai į sienas, liaudiškai sakant, pagūdomos trasos, kaip mes sakom patys statybininkai, ir po to jau, kai buvo atliekama apdaila, pirmas dažymas, po pirmo dažymo atvykstam sumontuojami oro kondicionierių. Tik atkreipkite dėmesį, kad skirtingo galingumo kondicionieriai turi skirtingo diametro vamzdelius. Tai kuo galingesnis kondicionierius, tuo jam reikia didesnio diametro vamzdelio, tuo sunkiau sumontuoti, varis kainuoja. Tai žodžiu, tie tokie momentėliai jūs jų nepadarykite. Laidai dažniausiai jau sutampa, komunikacija, žinoma, maitinimas irgi tų populiariausių, kas statosi į butą, namą, dažniausiai irgi sutampa, tai dažniausiai reikia pasižiūrėti varinius vamzdelius. Tai
aš gal trumpai apžvelgsiu, vat, kadangi šiandien mes šnekame apie tas dažniausiai užduodamus klausimus, dažniausias problemus, kurios kaip tą kondicionierių pasirinkti, kodėl būtent taip yra. Tai aš truputėlį duosiu kelias minutės tokią lengvą instrukciją. Realiai, jeigu turite nuosavą butą, nes daugiausiai klientų yra butas, namas, tai visada renkasi kondicionierių, kur yra daugiausia žmonės praleidžia laiko, tai yra miegamasis arba svetainė. Tai dažnai žmonės turi tokį mitą, kad jeigu pas mane stovės kondicionierius su viena išorinė galva, su viena išorinė bloku, ant vidaus sujungsiu dvi, taigi pigiau turėtų būti. Bet kaip rodo tiesa, kaip yra iš tiesų? Iš tiesų bus brangiau. Iš tiesų bus brangiau. Kodėl? Taip atrodo, bet technologinė prasme tas lauko blokas būna brangesnis. Ir statyti atskirus yra pigiau ir iš esmės yra geriau. Jo, nes ir valdymo prasme, duok dieve, galbūt kažkas sugės, vėlgi naudojimosi prasme, tu kitą gali ir efektyvumo prasme yra geriau. Taip, nes paradoksalu tai yra, kad didesnis blokas jį sunkiau valdyti, jį reikia, kaip sakant, jisai turi ne taip efektyviai veikia, kaip veiktų vienas prie vieno ir kaina, žinokit, bus didesnė, nes montažas sunkumu abudu ten gal panašiai, bet pats principas pačio kondicionieriaus veikime, jis yra truputį kitoks yra. Tai žodžiu, mes tą dalyką atkreipiam dėmesį. Kaip tu manai, dabar ką turėtų žmogus žinoti, kai jau pagal tave tokie 3 momentai, į kuriuos būtinai reikia atkreipti dėmesį ir žinoti, renkantis kondicionierių, kas pagal tave turėtų tas būti svarbu. Kas svarbu, ar ne? Tai manyčiau iš pradžių, aišku, kam tu jį naudosi, tau tas svarbu, tas turi būti tau svarbu. Tada manyčiau svarbu, kokių tau funkcijų reikia. Ir kokios pačios populiariausios funkcijos, nes dažnai žmogus nusipirka kondicionierių, pasistato ir net nežino, koks funkcijos pas jį yra ir kokios funkcijos. Vieniem reikia timerio to vadinamojo, ar ne, kad galėtum nusistatyti bent jau, yra tas vadinamasis paros timeris, yra savaitės timeris, ar ne? Timeris tai išvertus lietuvių kalbą. Laikmatis. Laikmatis, taip, tai laikmatis. Atsiprašau. Ne, laikmatis tu gali nusistatyti kaip pavyzdys, kada tas kondicionierius įsijungia ir kada išsijungia. Bet tą funkciją dabar timerio jau pabiškelį kas pakeičia? Wi-Fi'us. Wi-Fi'us, bet tam pačiam Wi-Fi'u vis tiek yra timeris. Taip. Bet vis tiek tu laikmatis, ar ne? Jo, nes realiai kondicionierius gali parodyti, kokia yra patalpoj temperatūra ir jeigu, tarkim, pavyzdžiui, yra vaikai, norite, kad atsivėsinti, grįžus jau namo į vėsius namus, tai galima jį įsijungti arba išėjus iš namų, pamiršus išjungti, gali ir išjungti. Taip, tai Wi-Fi'us dabar jau dažniausiai kaip standartas yra toks dalykas, ar ne? Kažkas naudoja, kažkas nenaudoja, bet dažniausiai beveik visuose LPK ir kondicionieriuose jis eina standartiškai, tik pačiam paprasčiausiam EcoX jį kaip priedą, bet jis, dėl to ir EcoX. Kad tu gali susikomplektuoti jau, ko tu nori. Bet apie laikmatį, ar ne, kalbant, kitie mėgsta, tarkim, vakare, ar ne, tu prieš einant miegot nori atsivėsinti, bet nenori, kad visą naktį tau veiktų kondicionierius. Žinai, pravės iš esmės naktį namai ir nereikia jo, ar ne? Tai tu nusistatai, kad tau kokiam 3 valandom jis paveiktų ir išsijungtų po 3 valandų. Naudoja tokiam dalykui. Tai tas timeris ganėtinai populiari funkcija. Toliau tas vadinamas mano minėtas 3D apipūtimas, ar ne, kad tas oras būtų apipučiamas, filtrai, ar ne. Tai tokios ganėtinai labiausiai. Ir aš galvoju, kad dar turbo režimas. Taip, kažkiek taip. Nes kai tu ateini kažkur prikaitę, paukšt turbo pasileidė, tada jisai prasidėjo. Jei turi Wi-Fi, tu prieš grįžtamas, jei nepamiršai, įsijungiai. Tai čia tokie momentai, kuriuos žmogus galbūt ir atkreips, nes ne visiems tas grožis, aišku, groja. Kiti ateina, sako, man reikia tik vėsinti. Visi esam skirtingi, visiems reikia skirtingų dalykų, bet dabar ir galim išsirinkti kiekvienas pagal save, žinai. Gerai, kaip tu manai, dėl atsiperkamumo, jeigu kondicionierius yra montuojamas į sodybą arba į tas vietą, kur žmonės gyvena ir tai naudoja kaip šildymo šaltinį. Dirba kaip pavyzdys. Manau, kad tai yra ganėtinai atsiperkantis dalykas, nes didžiai dalį reikia kažkokios priežiūros, ar ne? Tam pačiam šildymo procesuje, nevadinkim sodybai, tų variantų labai daug nebus.
tu iš esmės pasistatei kondicionierių, ar ne, tu išvažiavai, tarkim, nusistatei tą +8 funkciją, kad tau neužšaltų vanduo, ar ne, ir tu žinai, kad tu važiuosi, tarkim, šeštadienį į tą sodybą, ar ne? Taip. Tai tu gali prieš važiuodamas per Wi-Fi nusistatei, kad tau nuvažiavus būtų 20, žinai, tai tau patogu, tau paprasta ir tau ganėtinai elementaru, lyginant su kitais šaltiniais. Ten vis tiek tas bus kokia krosnis ar kažkas, tai tu tik atvažiavęs, žinai, įsijungs ir... Jo, nes dar ta krosnis užušyla, nes kaip žinia, visada per savaitę viskas iššalo gerai, tada jau būna problemų. Ir tas, sakau, tas vandens neužšalimas aktualu, nes +8 tos elektros sąnaudos bus minimalios, ar ne, to palaikymo +8 laipsnių. Bet pas tave visą laik bus vanduo, ar ne, neužšalęs sodyboje ar kažkur, žinai, ir tu turėsi nuvažiavęs komfortą. Gerai, tada aš truputį duosiu nuo savęs kelias patarimus, kaip tas visas gyvenimo ciklas yra. Tai gerbimieji, tie, kurie šiandien žiūrite mūsų laidą, jeigu norite išsirinkti kondicionierių, nepabijokit paskambinti vadybininkui ir paklauskit vadybininko, sakykit, aš turiu ten tokį butą, man reikia taip ir taip ir taip. Dažniausiai mes iš patirties patarėme žmogų ir pasiūlome A, B, C variantus, kad realiai pagal kišenę, pagal poreikius, kaip sakant, ir išrinkamas tas tinkamiausias dalykas. Jeigu turite kondicionierių, kaip pavyzdys, šildymui, ten darbui, garažui, dar kažkas, jūs jų nebijokit, nes dabar kondicionieriai tą sezoniškumą, mano asmeninė nuomonė, jį praranda, nes vizito kondicionierius ir žiemą daug kas šildosi, vasarą komfortas pasišaldyti. Tai yra iš tiesų labai viskas džiugu ir gerai ir smagu, nes jeigu vasara būna taip super karšta, nesmagu miegoti tame karštyje, nei miegas tada neina ir dar tie vaikai dūsta, šeima, tai tie, kurie rūpinasi šeima, tai pagalvokite. Aš nemanau, ši vasara nėra super karšta 25 metų, kas klauso šią tinklaidę. Galbūt. Bet dar tik pradžia. Tai tą dalyką norėjau pabrėžti, kad jinai galbūt yra pradžia, nes kai būna +40, skambina, sako, gelbėkit, o jau tada mūsų meistrus prisikviesti yra labai sunku, nes mes tada dirbam be, kaip sakant, vos ne kiaurą parą, judam, važiuojam, darom, padedam, tai iš tiesų supraskite ir mus ir galvokite apie oro kondicionierių jau pavasarį, o kas norės pasišildyti žiemą, galvokite jau rudenį apie tai, kaip reikės tą kondicionierių. Nes kondicionierius nėra prabanga. Kaip sakant, aš manau, kad jeigu investuosite, nusipirksite truputį geresnį oro kondicionierių, tai kaip ir su automobiliu. Automobilis važiuoja, bet važiuoti su kokiu nors geresniu automobiliu yra visada daug maloniau ir daug geriau jautiesi ir panašiai. Tai pagalvokite ir apie savo sveikatą, savo artimuosius ir išsikvieskit dar tos berniukus pagal iškvietimą, kurie atvažiuos ir galės jums padėti sumontuoti. Nes kondicionierių reikia, žinokit, ne vien tik sumontuoti, bet reikia jį parinkti, nes kondicionierius, šilumos siurblys, turi būti specialistai, kurie žino, kokia yra galios nuostoliai, kaip reikia apskaičiuoti tą dalyką, tai būtent tai yra mūsų darbas. Justinai, kiek sakė dirbė? 9 metai. Tu 9 metai. Aš dirbu Gedartoj 17+. Biški daugiau. Čiučiu daugiau. Tai, žodžiu, patirties, kurią mes esame sukaupę, mes pasidalinsime su jumis. Tai rašykite komentaruose klausimus, kurie jums yra būtent aktualūs ir aš turėsiu galimybę, pasitengsiu juos atsakyti. Padėkosiu Justinui už tai, kad apsilankė pas mus. Dėkui tau. Aš apačioje aprašyme įdėsiu nuorodas ir linkus į tuos produktus, kurie yra patys populiariausi. Na ir susimatysim tik kitose laidose. Žinoma.